bijač party. Buvo linksma. Ką ten veikėt? Bendravom su kitais tautiečiais. Ar susipažinai su kažkokiais įdomiais žmonėmis? Tai hipio. Vieno. Ir jo mergino. Ir ką gali apie juos pasakyti? Labai taikos ir meilės mega žmonės. Aišku. Ir aišku, dar nepamirškim mūsų išvažiavimo į Klaipėdą šūkio. Ar buvote nuėjo prie jūros? Jo. Ką ten matėte? Jūra. Medį. Laivos. Kaip jums patiko viešbutis? Kokiame viešbutyje gyvenote? Keturių. Kaip pasisekė varžybos? Kaip sekėsi žaisti sunkiai ar lengvai? Nepasisekė varžybos. Visiškai. Sunkiai sekėsi žaisti ir kas į dar buvo. Ir ar varžovai buvo iš tikrųjų sunkus, o gal buvo sunkesnė diena? Sunkus jai nebuvo. Jie apie 100 sveria. Ką galit pasakyti apie šią išvyką? Man labai patinka. Vadinasi, yra gerai? Gerai. Monika, kaip tau patinka mūsų mokyti Klaipėdoje? Gerai. Dabar vyksime į šventės atidarymą. Lietuvių žaidynės. Atpakuoja nemunėlis.